практической. Она под спину ее в джунгли. Американишкас, монстрас. Ir čia įėjimas į visat, į visas tas piramidės. Čia apsirengia kaip. Originalus kelias atsteku. Mai, ne, atsiprašau, maju. Mes čia esam vienam iš septynių pasaulio stebuklų, Ichen Itza. Bet dabar mes einam kaip ir į užmiestį. Pradedam nuo užmiesčio, kur gyveno paprasti majai. O tik paskiau eisim prie pagrindinės piramidės. O dabar pradedam nuo pakraščių. Va, majų hieroglifai ant sienų. Išrašinėta. One part of the city is older. Was built from 600-980. Sorry. The building serpent doesn't exist. The dragon from China with the feathers doesn't exist. Unless you drink tequila. We are talking about symbolisms. Feathers is what? Different cultures in America, they wore feathers, ornamentation. Different cultures. And they had ritual dances with feathers. Huh? Yeah, feathers. Feathers. So this what? Wind. Element. The wind brings us what? Rain. The rain falls where? Ground. Cultivation fields. So serpent, a terrestrial symbol.
So clearly a god related to agriculture. Mayas, they were agricultural people. Astronomy was related to agriculture. Gods related to agriculture. Медичнейшей простоты. Bet karštis neįmanomas. Baisus karštis. Kokie 35 laipsniai tikrai ir toks drėgnas karštis. Tiesiog spaudė prie žemės. Ką tik mačiau lipant sieną į Guaną. Jeigu pritrauksiu, parodysiu. Va kažkur čia jinai. Va jinai, va, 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 va. Va jinai, ant sienos. O, rankos dreba. O, va jinai, va, va, va. O šitas majų pastatas, tai yra jų observatorija, kuri nustatydavo labai tikslius kalendorius. This partin, there were 7 players. All the players are wearing protection. Kamuolys turėjo patankyti. Jis 8 metrų aukštyje, o kamuolys apie 2,5 kilogramų svėrė. Well protected. Pralaušusi į komandą būdavo paukojama. Also, if you notice, the head was protected. Amigos, we have a 40 minutes before the departure time. No. So for you to go to the main temple, take a few pictures. You know what is the exit? It's close by. Va čia visur yra žaidėjų figūros. I hope you have information about Chichen Itza. Muchas gracias. Thank you very much. Tenai sėdėdavo pats karalius, karaliaus ložė. So this case we know all these different chambers we have above these walls were for spectators. Higher social class. Ten va kiti vartai, priešingos komandos vartai bet iš šono. On the bus, see? Exactly 220. In 40 minutes? No, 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 no. No, 220 we go for lunch. Okay, and then we come back. No. See, we take now, and then we go to the exit for lunch. See, because after lunch we go for sėdėdavo jau pristai, tie vadinami prists. Exactly. Kunigai. Paplok man. Paplok. Nu, kaip girdisi? Girdisi nuostabai čia. Iš vieno galo jai išnieki, kitam gali girdėti žmogus. O, kaip skamba aidas. Čia pagrindinė piramidė, kur būdavo darome aukoj. O iš tų va gerklių tekėdavo aukų kraujas į žemę, kaip žinia. Labai status laiptai, sunku nulipti. Žmogus labai atsargiai lipa, bet lipti negalima, čia tik oficialus asmenys. Na va, čia visas kompleksas tų piramidžių. Čia buvo pats centras Chichen Itzos. Čia va ta vadinamoji kario piramidė. O čia
Šitą vietą vadinasi Tūkstantis kolonų arba Market Place. Nu, kaip buvo, kaip prekyvietė pagrindinė. Apie 80% miesto praktiškai nerestauruota ir vis dar džinglėse nepraeinamose. O prekybininkų ant kiekvieno žingsnio. Suvenyrai tikrai gan pigūs, po dolerį.